Savo gyvenimą pradėjęs tik 1989 metais, Lexus prekės ženklas ko gero yra jau pažįstamas visame pasaulyje ir yra vos kelios šalys, kuriuose nerastume šio gamintojo atstovybės. Atvirai pasakius, jiems sekasi taip puikiai, kad pernai gamintojas pasiekė savo asmeninį rekordą. Daugiau nei 824 tūkstančiai automobilių naujų parduotų per vienerius metus. Taigi šiandien pažiūrėsim, kuo ta japoniška premium klasė tokia patraukli pirkėjam. Na, o šiandien mes išbandom 2019 metais pagamintą Lexus IS 300H. Po kapotu 2,5 litro benzinas kombinuotas su hibridinė sistema, ką ir nusako raidelė H. Modelis generuoja 223 arklio galias. Pavarų dėžė automatinė, varantis ratai galiniai, o į aplinką išmetamas CO2 vos 127 gramai vienam kilometrui. Lexus IS savo gyvenimą pradėjo 1998 metais. Būtent tada pasirodė pirmoji šio automobilio karta ir jo gamyba iki pat dabar taip niekada ir nebuvo sustojusi. O 2020-aisiais pasaulį išvydo kol kas paskutinė jau ketvirtoji modelio karta. Tai, kas stovi šalia manęs, yra trečioji modelio karta, tiksliau jos faceliftas, o pati karta buvo gaminama nuo 2013 iki pat 2020 metų. Variklis, su kokiais galėtume atrasti, trečios kartos Lexus IS yra vos 6. Nei vienas iš jų nėra dizelinis, bet gali rinktis iš hibridų paprastųjų, HEV-ų arba benzininių variklių. Pats silpniausias 2,5 litro benzinas su vos 208 arklio galiom. Gal šiek tiek sunku sakyti vos, kai tai silpniausias variklis. Na, o pats galingiausias bus 3,5 va 6 formos ir turės 311 arklio galių. Pačiai gamybos pradžioje 2013 metais šis modelis dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose, pasirodė puikiai, gavo 5 žvaigždučių įvertinimo, o geriausiai jis apsaugo viduje sėdinčius suaugusius keleivius. Tai jeigu ieškot jo, užsukite autoplius.lt, šiuo metu turim ne vieną 13 kartos Lexus skelbimų ir aišku didžiąją jų dalį sudaro būtent hibridai. Kalbant apie kėbulą, gal iš karto prisiduosiu, kad jis man labai labai gražus ir man labai patinka tai, kad Lexus kuria išskirtinio dizaino automobilius, kurių, na, tikrai nuo nieko nekopijuoja. Pavyzdžiui, priekiniai žibintai. Ant jokio kito modelio tokių nesutiks. Viršuje yra pagrindiniai žibintai, na, o apačioje turim Nike ženkliuką primenantį ledą. Kai modelis tik pasirodė, man atrodė keistokai, o dabar aš pripratau ir man atrodo labai labai gražiai. Na ir aišku, dėmesį tiesiog būtina atkreipti į viduryje esančias milžiniškas groteles, kurios bent jau mano galva prie bendro dizaino labai tinka. Ir apskritai F-Sport apdaila atrodo tiesiog puikiai. Automobilio ilgis 4,70 m, beveik, bet jis tikrai netrumpas. Aukštis nuo žemės 13,5 cm, tai tokį įsigijus, ko gero, na, dažniausiai teks likti ant asfalto. Daug kažkokių detalių čia nėra, mano galva dailus 18 solių ratlankį ir labai teisingas spalvas sudaro vieną gražią visumą. Na, o gale pagrindinė ir gražiausia detalė man, štai šie galiniai Lexus žibintai, bet daugiau čia nieko ypatingo nėra, tai aš tiesiog išeisiu ir leisiu jum pasižiūrėti. Atsisėdusi į vidų, automobilis leidžia suprasti, kad sėdim premium klasės modelį, tik tai kažkaip iš karto atrodo, kad ne vokiškom, o vat japoniškom premium automobilį. Tai šį kartą turi man labai patinkančias spalvas, tai juoda salono, juoda centrinė konsolė, juodas lubas. Turim visur tokios lyg ir sidabrinės, tačiau biški rusvos spalvos apdailų. Ir čia, ir ant ratukų, ir ant pavarų permetėjo. Ir čia aplink ortakius. Labai labai fainas elementas yra neskaitmeninis, o paprastas analoginis laikrodis. Na ir aišku, ant sėdynių dar galima rasti baltos spalvos persiuvimų, kas suteikia dar šiokios tokios papildomos prabangos. Tai bendras vaizdas man labai labai gražus. Pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai čia yra ko gero vienas pačių minkščiausių mano liestų porankių. Čia irgi yra tiesiog pasaka. Čia, aišku, truputėlį kiečiau, bet nu tikrai, tikrai negaliu nieko sakyti blogo Lexusui dėl medžiagų kokybės. Čia, aišku, daiktą dėžė yra truputėlį kietesnė, bet net ir čia šonuose yra minkšta apdaila. Tikrai atrodo prabangiai ir taip, nežinau, gražiai. Dabar pažiūrėsim, kaip vidury. Na, kaip čia jums reikšti? Iš to krašto atkeliavę automobiliai turi šiokį tokį judesėlį dažniausiai centriniai konsoliai, taip yra ir šį kartą. Kalbant apie sėdynės, gal pradėsiu nuo to, kad jos man labai labai gražios. Per vidurį visur yra taškuota oda, kaip minėjau, jos persitus baltus siūlų prilaiko
Mano nugarą prilaiko mano šlaunis, yra šildomos, vėsinamos, valdomos elektra, abi priekinės. Vairuotojas sėdynė dar turi trijų padėčių atmintį ir apskritai labai labai greit vos atsisėdęs, ko gero per pirmą minutę radau patogią sėdėjimui poziciją, kurią aišku iš karto užsisaugoju. Tai apie sėdynės negaliu pasakyti nieko blogo, nieko daugiau negalėčiau reikalauti iš 2019 metais pagaminto automobilio sėdynių, Ir atvirai pasakius, ir iš naujo daugiau negalėčiau reikalauti. Na, multimedijos ekranas iš ties labai didelis, tas man patinka. Man dar labai patinka, kaip gražiai jis integruotas į centrinę konsolę, niekur neišlindęs, toks lyg čia ir turėtų būti. Dar man patinka, kad jis labai greitai veikia ir turi savyje visas reikalingas funkcijas, įskaitant navigaciją, Bluetooth sąsają telefonui, keletą nustatymų ir taip toliau. Bet kas man labai labai nepatinka ir ko gero bent jau mano galva, tai yra pati prasčiausia viso automobilio savybė, tai yra valdymas multimedijos. Valdymas vyksta štai tokia mentele, vietele esančia štai čia. Tas valdymas nėra labai intuityvus ir tikrai nebus patogus vairuojant. Tai labai labai keistas elementas, kurį sutiksi didžioji daly tokių metų Lexusų. Tai jeigu šitas elementas jums svarbus, Prieš pirkdami tokį modelį, būtinai išsibandykit. Na, dabar užmeskim akį į galinio vaizdo kamerą. Tai pati kamera iš tikrųjų labai labai ryški, labai gerai matosi, bet ta kokybė tokia nėra ypatingai gera. Kamerui galim šiek tiek pakeisti kampą matymo, galim šiek tiek pakeisti juostas, sukant vairą sukiojasi ir juostas, kas padeda šiek tiek parkavimuisi, bet tai kaip ir yra viskas. Klimato kontrolės valdymui palikta atskira vieta. Valdymas vis dar vyksta fiziniais mygtukais, kas yra labai gerai. Pagrindinė valdymo juosta, vienas ekranas ir tokie gal šiek tiek keistokos temperatūros didinimo ir mažinimo vietos, bet jos veikia labai greitai, girdisi atsakas, tai kaip ir negaliu sakyti, kad čia yra minusas. Kas ko gero man šiek tiek keista, kad galima eiti į pagrindinį meniu ir pasirinkti klimato kontrolės meniu ir bandyti viską susireguliuoti per čia. Nežinau, ar tokį automobilį eksploatuojant būtų nors vienas kartas, kada naudočiau šią funkciją. Bet čia viskas yra puiku. Vairuotojo rodmenys yra skaitmeniniai, įprastai visada viduryje matom greitį, tachometrą ir saugumo sistemų rodmenys, nuo šonuose turim temperatūrą ir kuro likutį bei ridą. Bet vieno mygtuko paspaudimu ekranas šiek tiek pavažiuoja į šoną ir kitoj pusėj atsiranda didelis skaitmeninis borto kompiuterio ekranas, kurį aišku galima jau reguliuoti, kad matytume skirtingus rodmenis. Tai yra labai labai retai sutinkamas toks įdomus ekranas, sakykim, funkcionalumo prasme tai yra nei baisi geras, nei baisi blogas, bet jo dizainas man labai patinka ir viskas iš esmės valdoma pakankamai paprastai. Na, o vairas tai man ypatingai malonus lietimui dėl savo taškuotos odo šonuose. Apskritai labai labai bent jau man gražiai atrodo, yra multifunkcinis. Štai čia už vairo apačioje slepiasi autopiloto rankenėlė. Jis yra kaip ir didžioji dalis elementų valdoma elektra, o užkūrus variklį, Jis labai maloniai atvažiuoja į jūsų poziciją, kaip jūs esate įpratę vairuoti, o užgesinus variklį jis nuvažiuoja tolyn, kad būtų daugiau vietos išlipti. Žodžiu, labai labai fainas vairas, kurio norėčiau ir savo automobilyje. Na, o dabar dėtuvės, kurių šį kartą man šiek tiek trūksta. Tai duryse turim gana sąžiningo dydžio dėtuvę, čia tilps didelis butelis, keletas kasdien vežiojimų daiktų. Porankis yra labai labai mažas, jo gylis yra štai toks, jo ilgis yra Štai toks, čia turim dvi USB jungtis, AUX jungtį ir 12 voltų jungtelę, du podelių laikiklius ir daiktadėžė štai čia, kaip ir dėtuvės baigėsi. Ko gero čia vienintelė mano išvelgiama problema, kad jeigu čia įdėti du gėrimai, tai nelabai yra kur dėti telefono, nebent šitoj vietoj, bet jeigu gazuosit kaip manijakai, tai tas telefonas paprasčiausiai išskris. Nu, dabar atsėdau galą, pažiūrėti, kiek vietos čia, sėdžiu pats už savęs taip, kaip vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai pasakysiu, vietos gale pakankamai simboliškai, pažiūrėkit. Jeigu, nu, aš net negaliu išsities, nes jeigu ištiesčiau nugarą, turėčiau sėdėti va taip. Tai mano galva labai stipriai liečiasi prie lubų ir čia galima net susižeisti. Mano kojos neįsirėmė į sėdynę, neįsirėmė vien dėl šito išlinkimo, bet jos visada liečiasi prie sėdynės. Kadangi lyja, trumpai parodysiu, kad langas atsidaro beveik iki pat apačios, bet čia pykti neturiu dėl ko. Tik jį iš karto uždarysiu. Porankis su labai prabangiai atsidarančiais podelių laikikliais.
Tada turim milžinišką transmisijos tunelį, per kurį ir perlipti sunku, ir pėdom nėra vietos. Nu, ir jeigu norėčiau sėdėti vidury, tai ko gero visą kelionę turėčiau sėdėti taip. Nes čia išsities, tai man yra tiesiog be šansų. Kas man patinka dar, tai turim labai gerus ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, nes dangteliai atsidaro į vidų ir jų mes niekada nepamesim. Na ir iš esmės daugiau nieko čia ypatingo nėra. Bagžinės talpa 450 litrų, lyginant su konkurentais, tai BMW 3, Audi A4, bagažinė talpa atsilieka Lexus'as 30 litrų, bet tos 30 litrų ir suvalgo būtent hibridinę sistemą. Tai dugnas yra dvigubas, turim štai taip patogiai užsikabinantį tokį uždangalą, bet čia nieko baisiai nesusidėsit, keletą labai plonų planšečių nebent. Toliau turim tvirtinimų sunkiam kroviniui. Ir viskas, porą dirželių įtvirtint mažam daikčiukui ir aišku atsilenkiančias sėdynės, kurias jums tuoj ir parodysiu. Tai vietos šiek tiek padaugėja, bet kaip matot atlenkus sėdynės yra žiauriai didelis kampas, tai jokio nei plataus, nei sunkaus krovinio, ko gero vieni neįstumsint, reikės pagalbos, kad draugas iš priekio truputį trukteltų. Išvažiavę į kelią pradėkime nuo valdymo ir automobilio valdymas man iš tikrųjų patinka, toks jausmas, kad su dangai sukimba iš tikrųjų gerai, posūkiuose kėbulas nesuvirsta, taip sakykime, suteikdamas man pasitikėjimo pačiu automobiliu, o jeigu norim važiuoti dar sportiškiau, turim sport ir net sport plus važiavimo režimą, įsijungus sport plus toks lyg sportinis garsas atsiranda kažkoks, tai bet aišku, tas garsas sklinda iš kolonėlių ir atsiranda toks sportiško važiavimo pojūtis su jautrėjus akceleratoriui, pasunkėjus šiek tiek vairui, bet jeigu nori to tikrojo sportiško važiavimo, tai ko gero trečios serijos BMW tam bus labiau tinkamas, bet ir čia situacija nebloga. Kas liečia komfortą, tai lygis išlaikomas gana aukštas, važiuoklės susitvarko su kelio nelygumai, su duobėm, su gulinčiais policininkais gana neblogai, o išvažiavus į užmiestį važiuoklės darbas dar labiau pagerėja ir man tampa važiavimas dar malonesnis. Bet aišku, turiu paminėti tokį faktą, kad nusipirkus F-Sport modelį iš karto gausit ir šiek tiek pakėtintą važiuoklę. Na, o aišku, prie malonaus važiavimo mieste prisideda hibridinė sistema. Visų pirma dėl to, kad būtent dėl jos greičiau reaguoja akceleratorius į jo paspaudimą. O antras, aišku, dalykas yra tai, kad prie sankryžų aš nesikūrenu ir negaminu CO2. Aišku, aš gal kartais ir pagaminu kokį, bet automobilis tai tikrai ne. Pavarų dėžė, kokią turim, tai yra įprasta Toyotos ir Lexus hybridų dėžė, vadinama CVT. Pavarų čia praktiškai nėra, galima sakyti. Važiavimas labai lygus ir aišku priminsiu apie garsą, kokį turim akceleruojant su šitą dėžę, paklausykit. Vien dėl šiek tiek geresnės garso izoliacijos, tas garsas truputėlį mažesnis negu Toyotose, bet jis vis tiek girdisi. Fakto dėliai dar paminėsiu, kad nehibridiniai modeliai dar kombinuojami ir su 6 pavarų mechaninė arba 6 ir 8 pavarų automatiniam dėžėm. Kas liečia matomumą, tai priekyje viskas labai gerai. Vidurdėlis vidurinis pakabintas aukštai, kaip minėjau, multimedija neišlindus, veidrodžiai didelis, statramšiai, na, gal truputėlį turi storumo, bet iš esmės tikrai nėra labai stori. Gale irgi viską matau puikiai, man netrukdo nei sėdynių atlošai, langas gana didelis, šoniai statramšiai tokie turi šiek tiek storumo, bet kadangi tai ne universalas o sedanas, tai tokių kaip ir aklųjų zonų nėra. Kas liečia sąnaudas, tai yra vienas turbūt geriausių dalykų šiame automobilyje, būtent dėl to, kad tai yra hibridas. Sąnaudas mieste vidutiniškai siekia apie 7 litrus 100 km. Aišku, jeigu važiuosit labai labai agresyviai, tos sąnaudos padidės, bet iš principo tai yra labai geras rezultatas ir visi kiti variklių pasirinkimai turės tik aukštesnės sąnaudos su šiuo modeliu. Na, o kas liečia garsą izoliaciją, tai ji tokia, sakykim, nebloga, bet dabar važiuodamas 70 km per valandą jau girdžiu, kaip padangos liečiasi su asfaltu. Aišku, tos padangos yra žieminės, tai vasara galbūt šiek tiek geresnė situacija, bet garsą izoliacija nėra ideali, pažiūrėkime langus. Ne, prieki viengubi langai, ne dvigubi, visgi čia ISS, o ne ESS. Taigi,
ar verta pirkti trečios kartos Lexus ES? Na, automobilis prabangus, labai malonios medžiagos, itin ekonomiškas ir bent jau mano galva labai labai malonus vairuoti. Tai jeigu ieškot premium klasės sedano, tikrai, tikrai vertas išbandymo. O aš, bičiuliai, kaip visada sakau, ačiū, kad mus žiūrit. Nepamirškit užmest laiką, užsukit į mūsų Instagramą ir netgi jau turim TikToką. O šiaip, geros savaitėlės visiems ir iki...